pacíficos, mas também ser agressiva. Este creio chamou a qualquer um, qualquer que eu vou que tenha, qualquer que sou capaz de modificar, passará o chão de nós, nos sujeitos. O comé tem boa gente na Santiago. Esquipa se é que é que manoma dan o astono dan pascal atstatam e a tua voz lhe preconçou muito. Que é esse cat tantau tenê dan do homem é šita akta įvertins teigiamai. Ir dalis mūsų diplomatų tą linkmę veikė. Bet padėtis buvo dinamiška. Reikėjo viską daryti, organizuoti po Vokietijos specialiųjų tarnybų skėčių. Atskiri dokumentai rodo apie jo promemoriją, kelis kartus taisytus būsimos Lietuvos santvarkos ir jo atstatomos Lietuvos tokį, grubiai tariant, pirminį projektą, su kuriuo supažindina pirmiausia Lietuvos užsienio reikalų ministerijos pareigūnus. Iš ten negauna neigiamo atsakymo, jie stebi jo veiksmus, bet artėjant Vokietijos Sovietų Sąjungos karo datai įsikišę specialios tarnybos, bando sutrukdyti. Aišku, tenai pasirodo ir mūsų kolaborantai, kaip visuomet, toks Čerkaitis, kuris bando sutrukdyti, perėjęs į vokiečių tarnybą jau, sutrukdyti, su priešinti mūsų politinę emigraciją, su Škirpa. Ir mes matom tas nepaprastai sunkias pastangas, kurios vis tik duoda tą pirminį rezultatą, pavyksta paskelbti nepriklausomybę. Ta vyriausybė funkcionuoja sunkiom sąlygom, be galimybės normalaus susisiekimo. Surenkama vyriausybė, išleidžiami pirmi potvarkiai, bet juodi debesys skleidžiasi ir įsijungia daugiau politinis veiksnys. Vermachtas lyg dar palaiko, bet Gestapas jau yra linkęs tą vyriausybę, kuri nevykdo nurodymų reikalingų Gestapui užbaigti jos veiklą. Bando vėl per mūsų kolaborantus pakeisti tos vyriausybės sąstatą, kas nepavyksta. Škirpa yra tuo tarpu Berlyne, namų areštai, jis turėjo būti tos vyriausybės pirmininkas, jis neišleidžiamas. Ir šešias savaitės funkcionuoja netobulai, bet formaliai ta laikinoji vyriausybė yra paskelbta, veikianti, ne viską galinti, su dideliais apribojimais, bandoma išnaudoti jos vardas, kiek įmanoma ta vyriausybė gynasi prieš toli einančią kolaboracija su ypatingai politiniu veiksmu Vokietijos, bet stengiasi išlaikyti nepriklausomus Lietuvos įvaizdą. Po šešių savaitų
ši vyriausybė yra išvaikoma. Dalis jos tam tikrų momentų patenka į gal sunkias apystovas, kitiem užtenka ištvermės, slapstosi, išlieka gyvi ir po antro pasaulyno karo, kaip ir pats Škirpa, nu, liūdė tuos savus darbus. Aš norėčiau atkreipti dėmesį vieną dalyką. Tokie žmonės kaip Škirpa, tai yra nepaprastos dinamikos ir atsakingai veikiantis savo valstybės ir tautos labai žmonės. Ne iki galo jie yra suprasti. Politikoje, kaip ir karyboje, nėra vieningos nuomonės. Laimi dažnai jėga, dažnai atsitiktinumas, susikloščiusios sąlygos. Jeigu kalbėtum apie 18 metus ir lygintum su 40 metais, tai čia nieko 41, tai čia nieko panašaus nevyksta. Škirpui pulkininkui atrodė, kad čia galbūt pasikartos tas jėgų susikartimas Rytų Europoje ir bus galima pakartoti tą dinamišką veiksmą, vyriausybės atstatymą ir valstybės atkūrimą. Norėčiau atkreipti dėmesį į kitą dalyką, kuris čia knygoje tik yra paminėtas. Jis plačiau yra aptartas dviejų istorikų mūsų emigracijos, tai estų ir lietuvių, Romo Misiūno ir Aino Tegaperos, čia apie 80 metus. Yra 39 metai Vilniaus atgavimo klausimas, tada iškyla klausimas, Lenkija pralaimė kovas su Vokietija, vokiečiai bando angažuoti Kauno vyriausybę ir užduoda klausimą, ką darysite su Vilniu, yra proga atsiimti. Ir bando megzti tam tikrą sąlytį, aišku, ieškant tam naudos ir užsitikrinant savo Lietuvoje palankę dirbą būsimam žygiui į Sovietų sąjungą. Prezidentas Smetona ir vyriausybės aplinka tam zondavimui iš pradžių pasiduoda, zonduoja, yra delegacija vyksta į Berlyną. Škirpa mano, kad reikėtų žygiuoti į Vilnių. Vilnius yra konstitucinė mūsų sostinė. Lenkai, kada Vokietija žengė į Čekoslovakiją, svarstydama išžygiavo į Zaolzę. Buvo lyg bendrininkas tos akcijos 38-ais. Škirpa buvo kaip dinamiškai veikiantis visuomet už kiekvieną žingsnį, kuris gali palengvinti Lietuvos situaciją savo teritorijos atgavimą. Tai kai buvo 38 metų ultimatumas Lenkijos, tai Škirpa buvo ambasadorius pasiuntinys Berlyne irgi ragino Lietuvą nepriimti ultimatumą. Ir čia turiu pasakyti, kad jeigu ir žalio sukilimo buvo variantas labai rizikingas, bet toj dėlionėje buvo prošvaistų, kad gali kažkas tai pavykti su tą dėlionu, tai 38 metų jau tuometiniai įvykiai, jau tuometiniai, jis buvo vis tik tai orientavosi, buvo glaudžiuose kontaktuose su kariniais atašė. Jeigu Lenkai būtų įžengę, mes būtum pasipriešinę,
lenkams, trisdešimt aštuntų metų kovo mėnesį. Tai yra vokiečių Wehrmachto dokumentai ir Hitlerio irgi duotas sutikimas. Jeigu lenkai įžengė į Lietuvą, tai Vokietija užima mūsų teritorijas iki Dubysos. Tai būtų baigęsi nelaimingai tas atvejas. O čia matom kitas. Raimonda Kabera ir Romas Pisūnas mano, kad jeigu Lietuva būtų žygiavusi Vilnių į atsimtą 39 metų rudenį, tai būtų šitoje Europos daly susikloščiusi visai kitokia konspiracija. Yra klausimas, kokią kainą būtų pareikalavus Vokietija. Tas sąlytis, koks jis būtų buvęs. Čia to sąlyčio klausimas. Britai, Londonas, Paryžius ir Maskva perspėjo Lietuvos vyriausybę, kad nepatartina žengti Vilnių, kadangi Lietuva buvo paskelbusi neutralumą. Ir čia ne dėl to, kad mes nenorėjome Vilniaus, tik apsispręsta, kad žygis į Vilnių būtų neutralumo karo eigoje pažeidimas. Bet variantas dėl tos konstelacijos, net pažeidžiant neutralumą, mes aišku būtum atsidūrę visiškai kitoj situacijoj, būtum išvengę sovietinės okupacijos. Bet kokią kainą būtum užmokėję po karo yra, mano manimu, mes būtum užmokėję greičiausia nedidesnę kainą, kokią mums reikėjo užmokėti. Pirmos sovietinės okupacijos ir antros kartu vienu ypu. O gal ir ne? Gal ir ne? Bet šitą regioną vakarų diplomatai buvo jau 43 metais paukoja ir atrodo, kad šitas variantas mums būtų neatsipirkęs. Nes matom, aš kodėl šį pavyzdį paduodu, matom, kas yra pulkininkas Škirpa. 17, 16 metais, 18 yra drąsos ir veikimo žmogus. Tai yra nuolat dėliojantis ir negailintis savo aukos. Kovos su lenkais, kovos su bolševikais, visur jis yra. Tai manau, kad kaip mes davertintum tas rizikas, jis visuomet siekė naudos, gėrio Lietuvai ir pirmiausia Lietuvų tautai. Ne visi jo žingsniai, toj šachmatų kelionė pasiteisino. Bet mes negalim pasakyti, kad buvom kaip triušiai sudėję galvas į smėlį ir nebuvom ta tauta, kuri neturėjo žmonių pasiryžusių aukoti ir savo gyvybę už savo tautos laisvę. Tai Škirpa, pulkininkas Škirpa yra tas žmogus, mano kaip istoriko vertinimu, kuris įeina į lietuvių tautos didžiųjų veikėjų panteoną. Nėra taip, kad nuo senovės istorijos, jeigu imtum, nuo Romos vėlesnius, nėra ir tame panteone veikėjų, didvyrių, kurie nesusilauktų tam tikros kritikos. Bet tai čia nuo žmogaus, eilinio žmogaus, jo žinių, protavimo jau priklauso.
νύχτα έχουν τας βέλξει λιοντάρμους, διογύξιους, δοκουμεντούατους, τυξλούς, πλούες ιστορέα, καημάν η σειρά, λαμπάει σχέση, λαμπάει δυνάμισκα και λαμπάει πατριώτισκα ασμενίδε. Μάν η ραγκέντα κλωσίπ, aš daugumą savo gyvenimo praleidau už Lietuvos ribų ir vėl gyvenu tai ten, tai čia. Man yra tiesiog nepatogu klausyti. O savo anūkų stengiuosi neprileisti prie televizijos žinių, kur yra tokia juoda propaganda, o miesto burmistras drįsta tą žmogų diskredituoti, neturėdamas tam esminės faktografijos, neturėdamas net kaip Lietuvos pilietis teisų. Aš manyčiau, kad Kazimieras Škirpa gal, jis parodė per toli einančią drąsą, o mūsų miesto meras parodė savo nekompetenciją. Tai čia pamokos iš istorijos.